Vienas pakviesime jo vytos patamą. Kas dedasi pas jo vytą? Puola atakos per sapnus, per naktis, per viską. Ir netgi oda beria ir taip toliau, taip toliau. Ir jie ir mergaitė. Kas ten dedas, 3-1? Nu, per sapnus ten pilkiai, per snauparas transą dirba. Gerai, tai ko jie taip smarkiai dirba, kodėl negali užsidaryti? Kaip jie nepavyksta, dėl ko nepavyksta užsidaryti? Nesusigaudė. Gerai, dabar parodė, kaip reikia daryti, jinai susitvarko. Taip. Išmeta visus pilkis, išmeta iš snapras transą, iš astralo viską, bet ką, kas ne jos, 3-2. Visas smarvės. Nu, žinom, kas dabar vyksta su ta oda. Kas čia dabar per bajai? Čia tas reptas puslelinis. O tai ko jis dabar čia prisistatė? Kaip jis, iš viso, kaip jis atseka dabar, Alina? Nu, tiesiog ten, kur nuina, ten ir spjaudo. Kaip mums reikia panaikinti, kad jisai neprieitų prie žmonių? Kaip dabar užsidėti, kad jisai jo neapspjautų? Kokį informacinį skydą pasidaryti, kad jo tie spjaudalai visi neveiktų mum? Tu būtent reptų šito rupsuotojo. Tokį tik veidrodinį, sako, žinai. Tai va, užsideda. Jau į tą pasidaro, mergaitį. Dabar išsigydo dabar su energetiniam rankom, viską susigydo su šitus spogus. Nu, o mergaitį... Pleistrus. Gerai, o mergaitį kas ten į rankojų? Irgi, pleistrus tas. Jis toks kaip puslelina, kaip egzema, tokia, bet tokia šlapia egzema. Jūs tai, aha. O tai dar ką nors dar padėjo tenai kažkokias kenksmingų medžiagų ar dar kažko tenai alergijas, kur sukelia ir taip toliau. Gal su kažkokiu maistu reaguoja šitą alergiją? Taip, su pieno produktais. Tai dabar ištrinam memory šitą informaciją, kad pienas sukelia šitą alergiją. Ištinam šitą informaciją, 3-2-1. Ir kiaušiniai. Gerai, 3-2-1. Anuliuojam šitą išberimo informaciją nuo produkto. Tai kiaušinis išsitieškęs ant žemės, matėjai prie šaldytuvo? Neveltų. Va. Gerai, kas dabar vyksta su jos, darbu? Kodėl darbas, kas užčiaupė klientų naujų įsirašymų? Reptai tiesiog siunčia visai kitur. O, taip prasme, prieina klientas prie jos, ne, salonai ten apsisuka atgal, ai, ne. Tiesiog kaip, kad ant to salono užmestas toksai kaip, vos ne kaip nevidimka toksai, kad nebūtų matomas. Susitvarko, jinai viską išmeta, viską išsipoliruoja, prisideda daug baltos šliesos, prisideda daug visokių kristalų, prisideda daug magnetukų, traukos. Vienu žodžiu, abundancijos prisiklyvoja. 3-2-1. Taip. Gerai, kas vyksta? Nu, visą tai padarė. Gerai, šaunuolė. Dabar matau, jau vėduoti žmonių stovi prie jų. Žiūrim finansus, harmonika, 3-2-1, dimensionalinė finansai. Ir grėpti buvo įsikišę? Ne, čia matau tinklai. Žmonių. Pavydė. Išsivalo visus tas tinklus, tai. Aha. Ir dabar žiūrim, kas trukdo dar irgi įti į hipnozę, pavyzdžiui. Kas ką dar mėto? Užuolaida juoda tokia, dėlioja mantidai. Mantidai, o kur mantidai yra? Eteriniam lauke, bet nu, iš išorės. Gerai, tos mantidus jinai iš savo eterinio lauko išmeta. 3-2-1, panaikina jų iš viso prieimą. Taip. Na, jinai tą registrų trinimą, tą amnezijos trinimą, ar dar turi tų lentelių? Išsitrinę, šaunuolė. Gerai. Vienu žodžiu, dabar studijuoja medicinos kolegija. Pasižiūrim, kad jie studijos labai gerai viskas vyktų. Taip. Atmintis, kad labai gerai veiktų. Susiderino su savo čakrom. Kiek jinai iš viso turi totaliai čakrų? Iš viso? 12. Kiek yra pavogtų čakrų? 1. Nu, tai jinai susigražina šitą 1.
Taip. Vienu žodžiu, jinai dabar sapnus susitvarkė ir visiems vaikučiam ir savo vyrui pasako, perduoda informaciją, kaip susitvarkyti snapras transą, visai užsidengė. 3, 2, 1. Taip. Gerai, gerai. O kitą kartą pažiūrėsim čia dar plačiau, gerai. Vienu žodžiu, dėl mergaitės siūstės. Gerai tada. Nu čia tą tokį greitą, žinai, pažiūrėjom. Viskas daugiau gerai jai? Blizga? Nu, rodo nykštė. Ok, puiku, šaunuolė. Į trasą važiuoja. Gidūną ten pleistur prilibė, ten kur yra išberimai. Gerai, gidūnus tegu piečia, pleistrus lipdosi, kvarcinės lempas dedasi ir vėl į savo laivą. Jos laivą koordinatės keičia, jokie pilkiai, jokie reptai, niekas netakoja. Visa šeima į laivą. Eterinis kūnas, visi laivė randasi. 3, 2, 1. Puiku. Eik į kitą kartą.